Sveiki, šiandieną žaisime naują žaidimą, vadinamą Fusion Fall Heroes. Labai geras žaidimas pradedantysiams, kurie nori išmokti žaisti RPG. Bet mes jums parodysim tokį gerą video, kas nori tik pasižiūrėti, ar jisai geras, ar jisai lievas žaidimas. Einam pažiūrėti. Mes žaisime tik ant Gvesto akounto čia, arba galim prisijungsi prie akounto savo. Čia apsimoko prisijunginėti. Lengva čia. Prisiregistruojat ir tada žaidžia šitą game. Taip pat privaloma, sako. Arba galiu žaisti Gvesto mode. Tai va, aš to išjungsiu garsus. Ir va, čia gali pasirinkti savo charakterį. Tai tu būk, man labai patinka tas. Tas mojo jo ir kaip ten jisai. Šitą pabandykim gal. Šitas yra iš regular show. Man tas labai gerai atrodo. O, prisirinkam. Dabar tiesiog čia valakstai, daužai šitus kažkokius monstrus. Ir žaidi su kitiem žmonėm. Va, čia taip aš žaidi. Draskai kažkokis čia kažkokis drakulas. Ir jos va taip žudai. Labai geras žaidimas. Čia tik tais padėtintiesiems, kurie tik nori bandyti RPG ir nežino, kai... Čia pagrindinė misija tau juos išžudyti, gauti kiaušinius, juos iškeisti, gauni tada visokias kepūrės, gerus daiktas. Taip pat... Filmuosim šį žaidimą tikrai greitai, gal netgi ir gal po kokių. Po šito filmuko gal net ir iš karto kursim. Taip, tikrai žaisim Minecraftą. Čia dar tik pirmoji dalis, jų bus daugiau, nes žiūrėjau papasakosiu apie šitą žaidimą. Žiūrėkit, kiek drakulų puola. Visas išdaužytas čia. Pas geriausias žaidimas pasaulyje, kas nori tikrai mokinti žaisti. Va, čia pasikėlė levelį. Jeigu pasikėlė levelį, gauni pagrindinę savo... Aš tai toj būsiu 25. Tau reikės daug laiko pasikelti. Va, čia irgi levelis keliasi. Jo, dar paskui gal darysim pamokas. Bet jeigu darysim kartą pamokas, tai žaisim turbūt ant kūrybinio. Tai turbūt. Nes taip, kad tai nebent parodysim kaip kažką. Tai turbūt. O, čia man rodo, nes ne ten turbūt nuėjau. Skrynė, va, dažniausiai reikia darinėti skrynės. Jo, dabar biškai gal pauzę padarykim. Tai. Pauzė, kita dalis mūsų laukia kitą dieną. Visa gera.